Sveiki, su jumis aš, Stefanas, ir mano kolega Germanas. Ir šiandien mes darysim yoga challenge. Kas ta yoga? Aš tai sportuot noriu. Visų pirma, pradėsim nuo apšilimo. ¿Quién dijo que no? ¿Quién dijo que no? Señálamelo, señálamelo. Si pego a CDG, si pego chacalo. Estamos en la era del mumbaco. Taigi, pirma poza atrodo taip. Taigi, bandom atkartot. Opa, opa. Tau gal padėt kojus užkelt? Val, išėk iš čia. Aš padėsiu tau kojus. Eik iš čia. Su viena koja. Kita poza truputėlį sunkesnė. Kol kas nesuprantu, kaip čia daryti reikia. Okay. Viskas. Nors ne, nėra jokios pozos pasirodo. Labas mane čia. Pala, kaip taip įmanoma. Čia kažkokį tai futošopas. Turiu išsilaikyti 3 sekundes. Galiu nedaryti. Maniau lengviau bus biški. Ok, šitą tai lengva. Gerai? Ne! Visada norėjo pabūti lanku. Strėlės yra? Ok, šitą pozą paminau nuo vaikystės. Gal kažkas ir išeis. Šiek... Kažkas gerklį ištik. Va, koks tiltas turi būti nedautas. Kame čia sunkumas? Ale, hop! Tu ten neprimontok, kad tipo kažkokių pašalygių krasų. Nepasiekiu. Pala, pulsas pakilo. Gerai? Everybody was kung fu. Tu iš ekrano. Nebenoriu. Kas viršui? I believe I can fly. Duokit man kitą partnerį, jis nemoka. Davai, nu. Ar tu pasiruošęs? Ar tikrai pasiruošęs? Pagaliau. Einam. Just do it! Atai taip tiesiog. Donk rank, donk rank. Rank. Su
sunkiausias. Davai. Einu. Taigi, ačiū draugai, kad peržiūrėjo šitą video iki galo. Jeigu jūs patiko, būtinai palaikinkit, pakomentuokit, pasidalinkit su draugais ir prenumeruokit šitą kanalą. Ir skubam pranešti, kad vis dar vyksta akcija 268 GB už 2,68 euro centus. Vienas gigabaitas, vienas centas. Wow. Siųsk žinutės tekstu 268 GB į numerį 1556. Va taip. Taigi, su jumis šiandien buvo aš, Stefanas, ir mano kolega Germanas. Iki kito karto, iki kito susitikimo. Sėkmės jums, nesirkit, nekosikit. Laimės, daugiau meilės. Ir iki kito karto, gerai, nueinam, kol nenusišnikėjom iš viso. O kaip pozą vadinas? Kranas arba karūna. Bet man prieširdės kranas. Ant straikit, ant dirbalą. Vienotiekai tu dirbai.